Nu ką, pasitinkame. Dominikas Dirkštys ir Valera. Čia nai kovos bokso taisyklėmis. Vienas raundas, 2 minutės. Prisišnekėjo. Valera iškvietė Dirkštį čia nai į open ringą. Ir kaip ir minėjau, 2 minutės, 1 raundas. Dirkščiui yra surakinta viena ranka, surišta ranka su skočiu tiesiog. Ir mes stebime jų dvikovą. 2 minutės, 1 raundas, open ring Kaunas. Dirkstys tikrai žino, kaip reikia kovoti. Ką darom? Provokuoja Valera, bet... Kovoti, kai ranka yra surišta, tikrai yra sudėtinga, nes šiek tiek kojų koordinacija dingsta, jeigu mes ją galėtume laikyti bent jau už nugaros arba tiesiog nesmugiuoti su ją ir jinai nebūtų surišta, kiek būtų lengviau Dominikui. Ir galų gale tik kairė ranka pas Dominiką yra laisva. Bet gynyba puiki. 1 minutė. 1 minutė lieka. Tokia lengva parodomoji kalva. Bet čia ir Valera smūgiuoja tvirtai kairiaja. 50 sekundžių. Pats 40 sekundžių iki šios kovos pabaigos. Dominikas Dirkštys vaidina, kad smūgis pasiekė tikslą. Gavo Valera šiek tiek į kepinius. Dar vieną. 1 sekundė. Gongas! Bravo, bravo. Aplodismentai. Vienaip ar kitaip, kadangi Valera, tu atvykai į ringą, tai tau priklauso atminimo medalis, šaunuolis tu. Vyrai, gal norit porą žodžių pasakyti kam nors? Koks jausmas, beje, būti vienarankių kovotojų? Viskas normaliai, tiesiog biškiai apsiribuoja gynybą. Tai šiaip smagu. Ar sunku? Bandė patikrinti kepinis biškiai. Pasportavom kepinis. Pas tave jūs seniai, kadangi nėra, tai nėra ką pramušta, ne? Čia viskas joko forma dabar buvo. Nebuvo rimta kova. Bet labiau Leriau, laimėk dar kovų. Manau, mūsų rematšas turi kažkada įvykti, ne? Mama, mama kova, jo? Važiuojam. Mama kova įvyks tada, kai aš pradėsiu gerai sportuoti. Ir tai aš savo duodu 3 mėnesius. 3 mėnesiai ir mes su Dominiku revanšą. Alio, Hebra, dai visi pasubinam ir tada... Ačiū tau, Valerijau. Wow, šiek tiek karšta. Šiaip įdomi, pralinksmino. Nežinau, kaip jums namuose, mums tai čia žiūri buvo smagu. Gerai, keliavam toliau į dar vieną dvikovą. Ir čia yra taip, kaip pats kovotojas save pristato. Esu Aldas ir jau ne pirmą kartą kovoju džiunglėse. Ir noriu įrodyti, kad nesu lėkštas ir kaip prabunda mano pyktis, visi bėga. 1,92 m, 89 kg. Aldas! Давай весь одну чулу особенно. 20 снопу жиру. Дай особенно весь 20 снопу. Тогда жюрим. Но прещингами кампе. Tu 130 tūkstančių followerių turintis influenceris, džunglių veidas, vienas iš įkūrėjų, oficialus Jungle King direktorius Remigijus Viršila. Aesthetic Remis. Na ką, Viršyla ir Aldas ir čia jų dvikova. Ir mano akimis, tai yra viena įdomesnių kovų šiandien. Jo, ši kova pasidomė.
Tuo biškai praskapuosiu. Aš dar tikrai, Dominikai, tas paklausiu, kaip ten sekėsi tau kovoje, kol tu atgausi kvepavimą. Vis dėlto turbūt su viena ranka kovoti yra sudėtinga. Valera džiaugiasi tuo tokia parodomąja dvikova. Bet dabar mes stebime Viršylos ir Aldo dvikova. Ir čia yra dar kartelė. Open ringas. Jo, aš starkinu, bet... Manau, ši kova baigsis greitai. Šiaip tiesiog. Viršylos kairė tiesos. Pirminė. Mum. Oi! Kova baigta. Vaikeli. Kova baigta. Vienas. Viskas taip po. Du. Trys. Aldas atgavo. Kiek sąmonę. Labai Aldas nusiteikęs kovingai, bet tai yra neprofesionalus kovotojas. Galų gale ir nėra daug ringe stovėjęs ir kovų turėjęs. Bet Šyla čionai smūgiuoja ir kairė ir dešinė ir čia tiesiog nepalieka vilčių savo oponentui. Paliksiu streamą. Pykčio! Vse, gal. Aldas dar kitelį pyksta ant savęs. Dar vienas knockdownas ir kova baigta. Davai, Remi, nukautą! Nukautą, pys! Bum! Bet realiai, kad jau jis jau krenta pats, net nebuvo pataikytas smūgis. Kodėl taip sportininkas elgis? Pajuto lygių skirtumą. Išsigando jėgos ir pasidavė. Čia jau aš skaitau kaip pasidavimas. Čia yra ir psichologinis pasidavimas greičiausiai ir jau pačio savęs nenoras kovoti toliau. Na taip, psichologiškai palūžo. Na, aš matau Viršylo alkanas akis. Jo. Liepus 30 bus įdomu, su Timu bus rimta. Nežinau, man... Po šios kovos nugalėtojas Remigijus Viršyla. Remigijau. O, čia prašau. Aldas, ir čia yra Tomas. Tomas yra nusivylęs už slepo konkursą. Ir kodėl Aldas nepasirodė slepę? Atrodo, santykių aiškinimasis peraugo ir į kitus turnyrus. Tomas kviečia Aldą į ringą. O, žiūrėk, davai dabar tokį varą. Davai. Eik, tiesiog. Oi, o čia Aldas jau ir bėga iš ringo. O čia mūsų ir vienas įslepa konkurso dalyvių. Aš tik noriu pasakyti, kad džiunglės remia Erelio sparnas, puikiai apsaugos bendrovė, ir su ją niekas nejokauja. Su Erelio sparnu realiai prisidirbęs nieko negali būti. Ir gerai, tęsame toliau. Ir... Vau, išmušė net iš vėžių. Man atrodo, mums šiek tiek nuo kovų reikia padaryti pertraukėlę. Ir ją mes turime jums muzikinę staigmeną, kviečiame mūsų mylimus reperius. Hebra, ateikit čia, pasakyt, kas jūs ir ko ir kaip, ir tegu muzika geriau kalba už bet kokius žodžius. Nu, čia Dominikai papasako, kaip čia atsidūrė šie atkeipus mes. Spontaniškai. Noriu pristatyti savo šaikos muzonai, su kuriuo mes kilsim iki pat viršaus. Let's go. Kas čia toksai per reperis? Šaika atsirado čia per pusvalandį, realiai tik tai Dominikas parašė ir šaika atsirado. Paklausom. Money dance. Įtraukti žalio nelegalaus, tai bloga, tai gera, pora šponkių ir ant viršaus salaus. Amžina jauni, mūsų niekada pagaus, taisyklės nerašytos, neberūpi, ką uždraus. Įtraukti žalio nelegalaus, tai bloga, tai gera, pora šponkių ir ant viršaus salaus. Amžina jauni, mūsų niekada pagaus, taisyklės nerašytos, neberūpi, ką uždraus. Kaimyniausiai, visi žino, ką mes darom. Visi tylė, neprašo, nieks namaro. Aš žaidėjas, be žaidėjas, tik finalų. Visada su prikolais, visada be dramų. Karališka eilė, aš jos prieki. Kol aš jį nustumiu, tu tik vietoj lieki. Kai karšta ir tu nori čia bėgti. Sorry, seni, čia man rezervuota vieta. Sorry, seni, bet skraidau, kai raketa. Nori pasikelt, šaibų mes monetą. Tave čia šina, tai kaketa, susitarsim vietą, dūmų dėta, privažiuosiu su karieta. Pizda.
Su pana vardo nežinau, nugirdau gal greta. Poilsiau atvažiuoju aš į greta. Aš laisvas tu su etikete. Su rajono etiketu įrašinėju tau konkretų. Reikas eina fucking du. 2022. Įtraukiu žalio nelegalaus. Tai bloga, tai gera, pora šponkių ir ant viršaus alaus. Amžinai jauni, mūsų niekad nepagaus. Taisyklės nerašytos, neberūpi ką uždraus. Įtraukiu žalio nelegalaus. Tai bloga, tai gera, pora šponkių ir ant viršaus alaus. Amžinai jauni, mūsų niekad nepagaus. Taisyklės nerašytos, neberūpi ką uždraus. Let's pass on to my homie, he got this. I got this. Yeah, yeah, vienas, vienas. Sveiki, džunglių gyventojai. Yeah. Fatalas Kaunas. Yeah. Yeah. Jei nesupranti, tai net ir nesigilink. Ši muzika tikriem, kurie bent kiek savimi tiki. Tas momentas tamsus, mintis bandau iš šono nuvyti. Stovėsiu aš iki galo, nors ir pradėtų čia lyti. Jei nesupranti, tai net ir nesigilink. Ši muzika tikriem, kurie bent kiek savimi tiki. Tas momentas tamsus, mintis bandau iš šono nuvyti. Stovėsiu aš iki galo, nors ir pradėtų čia lyti. Vardau iš naujo laiką pasilyti, padaryti. Tai ko senai siekiau, ką senai sakiau. Ką pradėjau, tą baigiau. Su judu lėkiu toliau. Sakina, netes prašau. Tu geri, o aš rašau. Nuo pačio nulio aš pat save pakėliau. Nes visada giliai širdį savimi tikėjau. Tu man kartoji, kad esu aš ypatingas. Mano žodis griežtas, protas pats galingiausias ginklas. Nemokėjau aš mylėt. Nemokėjau tik nekęs, nemokėjau aš atleisti, pyk savyje laikyti ir nepaleisti. Aš išmokau nebeteisti, susitaikyti ir paleisti, sauramiai gyventi leisti, kad reikia kai ką pakeisti. Jei nesupranti, tai net ir nesigyti. Davai, Hebra, pasukam ir vartų laiką. Tik jam, kurie lyti. Jei nesupranti, tai net ir nesigilink. Ši muzika tikriem, kurie bent kiek savimi tiki. Tas momentas tamsos mintis bandau šoną nuvyti. Stovėsiu aš iki galo, nors ir pradėtų čia lyti. Kiek daug nesąmonių, klaidų aš pridariau. Kurom didžiuotis nėra, ko ne kaip anksčiau. Ant muzikos kalbų išsakau aš savo nuodėmės. Dangui kiek mes godėmės, bet tau meluojam vis. Madrilas, čia tau ne muzika foninė. Įsiklausyk į simfoniją, aš net neklausiu tavęs. Pohu man ta tavo nuomonė. Parašytus laiškus sudeginu. Taragelį aš varkiu nederinu. Sklodajų perimu savo produkto kokybę pagerinu. Nesiparinu, dėl jų tų visų nesąmonių nesigerinu. Aš prieš kitus jie žiūri į viską visą su nerimu. Niekom nes nepasitiki. Dabra, galit pasimti? Kai kam nesitiki, jeigu daug įdedi patys save pagydyti. Jei nesupranti, tai net ir nesigilink. Ši muzika tikram, kurie bent kiek savimi tiki. Tas momentas tamsus mintis bandau iš šoną nuvyti. Stovėsiu aš iki galo, nors ir pradėtų čia lyti. Jei nesupranti, tai net ir nesigilink. Ši muzika tikriem, kurie bent kiek savimi tiki. Tas momentas tamsus, iš šoną nuvyti. Stovėsiu aš iki galo, nors ir pradėtų čia lyti. Ačiū. Davai, kas galit pasuvinkit, jeigu norit, kad palikčiau. Ką, ponės ir ponai, ačiū už pasirodymą mūsų čia vietiniams, galima sakyti, reperiams, kurie atvyko tikrai paprašius gana greitai čia pas mus atsirado. Jo, grįžtame į ketvirtuką. O dabar grįžtame į ketvirtuką. Gerai, dabar bus vaikai. Hebra, dabar žais vaikai. Nu, ką, mes grįžtame toliau į mūsų turnyrą. Dabar. Ir tai bus netrukus pirmasis ketvirtukas. Pirmasis ketvirtukas tai yra Mantas jaunuolių dvikova. Ir pirmasis, 12-metis iš Klaipėdos, sportuoja beveik 3 metus, Mantas. Tačiau šis kovotojas savo karjeroje jau buvo padaręs pertrauką, bet dabar grįžta į didįjį ringą.
Justas. A, Justas ir man tai čia bus. O kol Justas žengia į ringą, Dominikai, prašau, papasakok dar kartelį labai trumpai, kas yra Open Ringas ir kas yra kitie ketvirtukai. Open Ringas, aš kiek išnekėjom, dabar papasakosiu apie ketvirtukus. Aš negaliu kovoti, nes man lūžo pirštas. Eik. Ir atiduodu tą savo pergalę kitam žmogui. Šiandien noriu besiruošiant kovai, sulūžo pirštas. Jis taip įlipo į ringą, net nemačiau, kad jo kojas subintuoja iš tikrųjų. Paplokim šiam jaunam kovotojui. Bet pagarbas. Kaip na tada noriu pakviesti į ringą Matą. Kodėl? Matą Gorbačiovą. 13 metų iš Kauno, naujokas kovinio sporte. Matai, duok 5 na ir ką, nu, leis tada uždėti tau tą medalį. Jeigu galima, teisėjau, padėkite. Bet būtent, kad jisai užlipo į ringą ir pasakė, kad perleis simbolinę dovanėlę, o tai reiškia, kad jis gauna šią taurę. Su šią taurę jisai gauna galimybę pasirodyti Liepos 30 dieną Švyturio arenoje. O Edgaras bus, man jisai maudėtis. Taip, keliaukime toliau į kitą ketvirtuką. Ir tai yra naujokas kovinime sporte, 12 metų klaipėdietis. Kovotojas beje teigia, Dominikai dėmesio, kovotojas teigia, kad kai užaugs, nukirs dirgstį. Edgaras! Reikia ruoštis, kad ne, nebūt galimybės jums tai padaryti. Tai palaukit, Hebra, čia tas, taip pat ten, kur du nulaik. Ir Edgaro priešininkas, taip pat naujokas šiame sporte, 12 metis, Šilališkis, Mantas. Susitiko su tuo. Edgaro, ten daugtis jam pirko rūbų. Na ką, dar viena ketvirtuko kova, Edgaras ir Mantas, o aš perduodu savo austinės Valerai, kuris padės komentuoti Dominikui Dirgčiui. Nu kaip manot, parašykit, Hebra, kas laimės, Edgaras ar Mantas? Dai, parašau, kas laimės. Valera vėl eterį, nors žinau, kad nenorit. Va, žiūrėkit patys, va, šitą va. Tiek va. Maikė nupirko. Dai, parašykit, kas laimės, Edgaras ar Mantas. Kovas pakomentuosim su Dominiku. Na ką, laukia mūsų 3 raundai po 2 minutės. Edgariukas prieš Mantą. Jie jau buvo susitikę kažkada. Štai jų rematčinė kova. Pasakysiu taip, Edgariukas buvo užsivedęs iki pirmosios kovos su Mantu. Dabar, kai čia vyko pasirašymas antrai kovai, neskaičiau net, kaip vyko pasirašymas, tiesiog sportas. Viškai buvo apleidęs sportas. Atsirado kiti reikalai, atsirado, nežinau. Viškai kavo žinomumą, atsirado merginos, atsirado draugų daug. Ir dažniausias nusifokusavimas jaunųjų sportininkų. Gauna šiek tiek žinomumo, gauna davai, parašykit. Kažko pasibinam, davai, man. Davai, pasibinam, vidinokit, da. Progresuoja? Tylė, nu tai pasibinam. Nuo kartos kovos, sakyčiau, jis nedaug papagresavo. Bet jis eina tolyn, nesustoja. Kavam galvą ir tai eina toliau. Kas galit? 3 raundai po 2 minutės, davai. O, jo atgariukas. Gražus užėjimas atgariuką. Oi, leidžiasi. Gariukas gerai laiko rankas. Negalvok taip garsiai į mikrofoną. Pasitai po savo sakuvo, žinai. Šiek tiek laukia jaunolį. Kažkuris užės. Manau, Edgariuk. Bet gerai, kovoja protingai, kovoja protingai. Labai gražus man. Oi. Wow. Jau į kampą. Pagal viską atrodėma, čia kaip knockdownas, tai jis atgriukas jau lindo gynybą ir nebedar atsako. Tai nelabai supratau, kodėl teisėjas sustabdė kovą. Stop! Vienas Mantas. Dai, davai 29 žmonių mani pasubinam ir palieku toliau. Galėsi čia. Dai, pasubinam. Ai, tai jau aišku, šia laimės, pažiūrėkit, kaip daužo. Edgarai, atsakyk, kai tave užėjim, atsakyk, kiek smūgės. Nedaro atsako, Edgaras. Gauna smūgius ir stovi gynybui. Nu, variantas, bet laikas tiksi. Pirmas raundas eina į pabaigą. Šį raundą tos Mantas, jeigu taip darys. Oi, kaip pagavo gražiai. O man atrodo, ateik. Jo, davai mani pasuovinam. Galiu pasuovinti iškibinės. 6 sekundės. 5, 4, 3,
dvi, viena. Laginu čia jūs, tai jūs biškai. Raudona raunda. Jo, ja, pirmas raundas man to. Kas nori, kad paličiau, tai davai pasubino mane. Nieko nėra atgariuko. Gali nueiti atgariukui, ne. Gali nueiti atgariukui, gal vandens duos. Galėtume atgariukui, nueiti vandens duos. Taigi, kaip ir žinojot, jeigu va... Koks Siniko vardas, anišau? Ne, ne, Siniko, Siniko. Vytautas laimėjo vieną kovą. Jeigu laimės dar dvi kovas, bus jo vienas. Jisai išeis manim pagal MMA taisyklės, tris raundus. Taigi, sėkmės Vytautui. Bet jūsų labai didelis svorio skirtumas. Kaip manai sektųsi prieš jį? Žinai, aš nemanau, kad čia man labai svarbus yra jo svorio skirtumas. Mhm. Jisai, aš jam pasakiau, jisai laimės tris kovas, jis gali išeiti manim prieš mane MMA. Tai dar dvi kovas ir tu jį pasitinki, taip? Ir aš jį pasitinku. Okay. Šiaip jisai jūs proktai visai neblogai, jūs sutvarkytų savo kojas, kur nemoka laikyti balanso. O ką tu šiaip keliai, Enrikai? Aš keliu Fortnite'o būtų. Bet turėtų prisižiūrėti labai stipriai sveikatą. Nežinai, vis tiek, širdis nebe nauja. Nu, taip. Nu, sorry, kad kalbu, bet šiaip noriu kažką subinti, bet ką norėjau. Dabar yra 34 subscriberiai. Na, bet svarbu, kad jis nori eiti. Taip, po pamokų mokykloje pasižiūrėjau tik apie. No. Oi. Jūs geriu pasitinka labiau. O tokį jis yra atgariuką užsivedimą. Laukit. Labai gražiai pasitinka. Dai, pasubinu per tą laiką, aš tai susitarpu. Ai va, dėl ko čia pas manęs lagina, žiūri, sorry. Va, žiūrėkit, dabar nelagins. Raudonas visi vedės, man tukas. Viskas dabar nelagins. Bam. O, dieve, man invaitina, čiuvas. Nori palošti. Kaip ir sakiau, dabar galit nueiti pas Edgariuką Instagramą ir pažiūrėti jo prieitą kovą su Mantu. Buvo daug labiau sprokstamas, daug didesnį tempą laikė, bet tai kovai ruošėsi kiekvieną dieną nepraleidinėjo treniruočio. Dabar jo salėje jis sunku pamatyti. Ir žiūrėkit iškart kaip rezultatas. Tautvydas sukis. Viskas, nebejaučia kovos. Nebėra ištvermės, nebėra sprogimo. Pasubinai. Taip pat, jeigu žiūri jaunieji sportininkai, jeigu norit rezultatų, norit dalyvauti varžybose, Fortnite, o video. Nepraleidinėkit treniruočio. Nu, tai Fortnite video ir darau. Kiekvieną dieną jūsų prioritetas, ką bet tą dieną besat susiplanavę, turite nueiti treniruoti. Tai Fortnite. Trys mėnesiai ir revanšas prieš Dominiką. Dirbti. O pas visų atsiranda labai daug to teisinimo. Čia reikia nuvažiuoti prie jūros, reikia su žmogum susitikti. Gerai susitikti su žmogum. Susitikimo persilinkit ir bėkit iki namų. Bėkit su kostumu. Žinot, jeigu yra noro pasiteisinimų, negali būti. Ir antrojo raundo liko 10 sekundžių. Mantas laimė kol kas šios du raundus. Davai, daim, du žmonės pasubino mane. Jeigu norit, kad palikčiau streamą. 4, 3, 2, 1. Arba išjungiu. Abu raundai mantą. Geriau. Grįžta su manim komentuoti mano kitas kolega. Vandens? Nereikia. Tai davai pasubin toliau. Dai palaikinam streamą ir pasubinam. Nu čia girdėjote Dominiko ir Valeros komentarus ir Dominiko kaip tik savo auklėtinį turbūt palaikymą ir šiek tiek patarimų, kaip elgtis trečiajame raunde. Auganti kartą, sportininkų kartą, kovinio meto skaiti profesionalų ateities. Na ir trečias raundas 2 minutės. Kokios du raundai manto, tai manau, taip ir išlygs. Na, aš manau, Dominikai, gal ir paskutinėjame raundą kažkokių tai netikėtumų galima tikėtis. Bet vienintelis dalykas, kas duotų mums dabar Edgarui pergalę, tai nokautas. Nes du raundai prieš vieną, bet kur atveju, jeigu ir trečią laimėtų Edgaras, nekeistų laimėtojo. Tai, o pas vaikų nėra tokios jėgos nokauto iš tikrųjų. Tai bent jau turi užtaikyti labai tai netikėtą. Jo. Kartais užtenka to vieno tikslaus smūgio ir jo, grįž, kova gali baigtis tikrai tuo
knockdownų. Sakyk, ar būtų pačiame, turbūt pačiam kažkokių tai netikėtumų pačiame paskutinėme raunde, ar stebėjęs, matęs? Jo, sporte labai dažnai vyksta, yra netgi buvo, kad visa kova dominuoja ir paskutinės 5 sekundės padaro kažkokį nesąmonę ir nukrenta. Kovinis sportas yra nenuspėjamas. Visko jame gali būti. Jo, atrodo, ruošiesi mėnesiais mėnesių kovos ir prašau, kai vienas sportininkų dėl kojos piršto lūžio negali dalyvauti kovoje. Jo. Vos ne prieš paskutinę dieną. Ir tai iš dalies parodo, koks kovinis sportas yra sunkus, nes tai tu gali ruoštis, atiduoti savo visus finansus, viską, tai yra pragyvenimas iš dalies tavo irgi. Ir tavo pirštas po prieš pasiruošimo sulūžęs. Taip. Gali atimti tavo visą duoną. Taip. Žinai, nėra nieko garantuoto ir tai iš dalies yra sunku. Jo, draudimo nupilimo. Užsinumeruokite mano akanto. 35 sekundės liko trečiajame raunde. Kiek tu Enrique metų 14? Techniška kova, aišku, tai yra open ringo jaunimas kovojantis kitutukė. Edgaras žiūri jau Dominiką, jau žiūrėjo, ieškojo tavo akių, nepatenkintas Edgaras. Nieko, jeigu turėsi Edgaras motivacijos, padarysi išvartą po šitos kovos, grįžti salį ir dirbs. 7 sekundės, tai yra tavo auklėtinis. 104 žmonės laiko subinam. Tai negaliu sakyti, kad turiu auklėtinių. Jis sportuoja pas mane klube ir atėjo manęs fiestas. Na štai, trečiasis raundas ir jo pabaiga. Ir čia mes jau turime ir nugalėtojų šios kovos ir laukime oficialaus patvirtinimo. Tai yra ketvirtukai. Ketvirtukai ir vienas iš jų kovoja dėl kelialapio. Šią dvikovą taškais laimėjo Mantas! Skantį Mantui. Man iš tikrųjų buvo labai gražu matyti tai, kad vaikai kovoja ir vaikai asistuoja. Tai, nu, labai graži kova, o dabar žodis Mantui. Duosiu biškį Mantui pats. Norėčiau pasakyti, savo varžovai buvo labai gera, gera kova. Jis labai irgi gerai pasirodė. Ir lenkiu jam gerą pozityvumą sportą. Ateik biškį arčiau, Mantui. Klausimas tau. Kiek ruošėsi nuo savo paskutinės kovos? Pralinėjai treniruotės ar visą laiką kovos. Nuo savo prie tos kovos su Edgaru? Buvau biškį apleidęs savo tą sportą, aha. Bet po, kai buvo ten lygis po mūsų kovos mėnesį, tai aš kovau, jau treniravausi ir sužinau, kad kovosiu vėl. Tai pradėjau labai treniruotis. Tai dabar, kai laimėjai šį ketvirtuką, Seim. Ar rimtai žiūrėsi savo sekančią kovą, ar rimtai dėsi energiją į pasiruošimą? Taip, šią kovą labai stipriai ruošęs. Šaunolės, tikrai mačiau progresą tavo nuo praeitos su Edgaru kovos ir nesustok. Esi labai šaunolės, turi potencialo ir jeigu nesustosi, didelė ateitis tavęs laukia. Na ką, tai buvo Mantas ir Dominikas, štai toks jų pasišnekėjimas, o aš savo ruošu norėčiau pašnekinti ir Edgarą. Edgarai, kaip tau sekėsi? Visies, Edgarai. Dai, visi pasūdino. Aš buvau pleidęs treniruotės ir tiesiog ruošiausi 3 dienas prieš open ringą. Tai nieko net nespėjau. Ar žinai, ką darysi kitaip sekančioje savo kovoje su sekančiu priešininku? Taip, mokinčiai iš klaidų. Linkiu tau sėkmės su tuo. Ir kodėl atgariukų pralinėjai treniruotės? Ar turėtum, ar sugalvotum? Kodėl? Kodėl neį treniruotės? Kodėl praleidai treniruotės? O šitą negaliu pasakyti. Tiesa, sakyk tiesiai čia. Ir sakyk kaip yra, žinai. Žmonių negaliu sakyti, nebent paskui. Okei. Okay. Ir kokios išvados po šiekovo? Važiuosi dar stipriau, ar kaip tik dingo motyvacija? Važiuosiu dar stipriau, sportuosiu, nepralidinės treniruočių. Ir su ta motyvacija judam toliau, šaunolis. Nieko tokio, pralaimėjimas ar pralaimėjimas, čia nieko baisaus. Jau, svarbu nesustoti, daryti. Kiek kovų buvau, jau praleidai normaliai. Edgarai, ačiū tau labai, kad atvykai Open Ringo kovas. Linkiu tau nuo širdžiausios sėkmės, o mes persikeliame dar vieną kovą. Edgarai, prašau, nepabėk, dar užšok pas mus į ringą. Gaila, šiandien tau nepavyko laimėti, bet mes tau turime paguodos dovanėlę. Remigijau, kurią tau teiks Remigijus Viršila, Jungle Kings direktorius. Viršila kovoja, jo, kovoja.
kovoju. O pablokime, pablokime mūsų kovotojams. Gerai, mes keliaujame toliau ir toliau mes turime dar vieną kovą. Tai yra Arijus ir Edvin. Tai Edvin noriu pakviesti į ringą. Nes Arijus sugebėjo netvykti į turnyrą. Supratau, nekalbus Edvin. Tačiau jam priklauso... Teisėjau, prašau, na pakelkite ranką. Jums priklauso atminimo medalis. Jūs nokautų, sausai. Ačiū jums. Taip, gerai, toliau kitą kovą. Ir čia mūsų laukia klaipėdietis, kuris pasiruošęs parodyti, kokie stiprūs vyrai auga Klaipėdoje. Ir jo vardas Redas. Nu, Dominikai dabar papasako, kaip ten buvo dėl tos kovos atšauktos. Jo, užbaigsiu principą su... Nu jo, va, grinai. Kurio nebuvo, triukų nebuvo. Jie dar fotkinos, kad imagine. Imagine gauti fucking free taurę. Tai aš nes netvarė varžovas ir dar fotkinos opus, aš kviltų su jų. Kai žmonės turi motivaciją, bet kai būt daryti ir žino, kad šiandieną gali gauti galvą, dinksta kitas susitėdimas. Na ir mes buvome išnekėjome dar prieš tai, kad tikrai motivacija čia... Reda priešininkas! Kovų patirtis gatvėje, todėl didžiausias šios dienos iššūkis yra kova su pačiu savimi. Vamos! Domantas! Vamos, vamos, ateina Domantas! Visi šioms rankė turi kilogramų svorio kategorijoje, kovojantis... Na dabar kol kovos... Ir Domantas, būtent šiandien bus dar vienoje kovoje. Ir Dominikai, ko galima tikėtis šios kovos? Ties kurie pusė, to pradės rodyti, davai, jeigu žiūrint iš karo, aš manau, čia bus abudu puls labai greitai ir šita kova neišės 3 raundų. Bet kaip aš žiūrėjau per apšilimą, kaip aš žiūrėjau, kaip kovotai apšilinėja, manau, kad Redas baigs anksčiau laiko, laimės šią kovą. Iš ko sprendi? Tiesiog iš matymo, kaip jie mušo smūgius, iš matymo jų technikos, kovos judimo. Manau, kad Redas domino šioje kovoje. Bet jei lietuviškai pakviestų naujus subscriberius. Nu jo. Open ring kovose dominavimas gali trukti labai trumpai, arba jisai gali tęstis iki pirmojo raundo pabaigos. Gal vieną prenumeratą. Pažiūrėsime, ko čia galima tikėtis. Jau toj prasidės kova, tai davai subinam ir tada vėl paleisiu. Žiūri šiuos du sportininkus. Prieš jų kovą. Ir aš laukiu šios kovos. Šimtas kem penki žmonės vai pasubinam. Ir mes pasitinkame. Redas ir Domantas ir jų spurtas. O jau prasidėjo. Dai, dar. Abu sportininkai dar neskubo pulti vienas kito. Na gerai, šiek tiek gal. Jis rušinės augiams. Ir čia korpusas. Dai, visi subinam. Jeigu nebus 55 subų, tai kita kovos nerodys kitas kovos. Davai, pem subų. Tai buvo faktas. Redai. Juda. Vadirs gražiai. Biškį pasimėti į Redas. Dai, šiandien, trūksas šių subų ir kitą kovą rodysiu. Plavina. Ir jie jau siekia tikslą. Redas šiek tiek nustebęs. Domantas taip pat. Aš manau, Redas šiek tiek neprotingai kovoja. Šiaip techniškas, sportuoja boksą. O dabar eina į prasimetimus ir pradėjo gražiau. Gavo iš trenerio patarimus, pradėjo tvarkingai dirbti. Aš pradžiu lindu į muštynės nesamoningas. Labai teisingas pasimėti. O. Domantas tokiu įdėjimu, trečią raundą nepakels ranko. Labai sproksta. Va šita kova plikais kumščiais būtų įdomu. Ir dabar jinai įdomu, bet plikais kumščiais čia iš vis būtų bomba. Dominikai, paminėjai, kad su koordinacijais smūgės iki trečio raundo. Tie, kurie galbūt žiūri Open Ring ir galvoja pasirodyti čia, apie ką tu kalbi konkrečiau? Aš sakau, kad jisai tiesiog visą laiką labai stipriai sproksta, visi smūgiai akcentuoti. Ir akcentuotas turi būti smūgis tas, kai pamatai, kad varžovas atsidarė. Lengvas, pamatai skylę, pam, akcentuoji. Ir jeigu tu akcentuoji visus smūgius bet kur ir bet kaip, tu turi turėti labai rimtą ištvermę, kad išdirbti visus raundus taip sprokstamai ir akcentuotai. Ir stokit, po, žiūrėkit, įdomantas taip bepakvapoja. Ačiū, Dominikai, už komentarą. Ir matos, subinam. Jau šiek tiek ir sunkiau kvepuoja. Davai, šeši subai. Redas savo lengvai geria vandenį. O Domantui reikia net pritūpti ant kelio.
Где? Нет, где кровь? Ай, блядь, я хуйня, не буду. Pirmo raundo pabaiga. Vilnius kalbėjimas vyko. Kapa. Pirmo raundo pabaiga. Ne, pirmo raundo. Negalvo. Pirmo raundo pabaiga. Davai sudinam. Pirmo raundo pabaiga ir prognozės tokios, kad Domantas nekeliaus net iki trečiojo raundo. Na, vėlgi, kovinis sportas nenuspėjamas. Visko gali būti. Pas Domantas smūgiai stiprus ir jeigu redas neprasimės, jeigu tiksliau padarys klaidą, Domantas smūgis gali būti pataikytas ir ta kova gali baigtis Domanto pergalę. Prenumeruokite mano kanalą. Nu, leiskime atsikvėpti šiek tiek varžovams. 70 kg kategorija dar kartelį. Ir pataisyk mane, Dominikai, tai yra vėlgi ketvirtukų. Jo, ketvirtukas. Vieną jau šį ketvirtuką net važiavo. Tai buvo paskelbtas Edvinas kaip laimėtojas. Mes turėjome 6 ketvirtukus, o šiai dienai... 3 ketvirtukai buvo. 3 ketvirtukai buvo. Jo, 3 ketvirtukai. Vaikų 70 ir 80 kg. Bet į ketvirtuką įeina 4 sportininkai, iš kurių kovoja... 2 susitinka finale. Liepos ir 10 dieną. Turbūt daug žmonių mato mūsų transliaciją ir gavau daug žinučių, kodėl transliacija neveikia. Tai šis turnyras Open Ringas pagrindinis jo principas buvo, kad patestuotume transliacijų blokavimus. Tai kol mūsų programuotojai testavo, buvo šiokių tokių nesusipratimų, dėl to išjungdavo svetainę. Dėl to šio Open Ringo nedarėm brangaus, kainavo tik 2 eurai. Žinot, tai jūs bet kuriuo atveju kovas daugelį kovų pamatėt. Na, tie šitą temą praplėsim paskui po turnyro. Dabar grįžtam į kovą. Antras raundas, Redas prieš Domantą. Redas prieš Domantą ir lygiai taip pat ir Jungle King organizatoriai kovoja prieš programišką. Tai stengiasi. Dar du sudaužė. Į Redo ir Domanto kovą. Ir čia Domantas kaip ir suprato, kaip reikia kovoti. Oi! Žus dešinę. Bus sportininkai ir nuvargė po pirmojo raundo ir čia matos nekoordinuoti. Labai jau nekoordinuoti. Atsiranda nuvargis. Nuvargis jau antama. O Redas čia puikiai pilva. Oi, korpusas, korpusas labai gražus. Kažin ar atsistos Domantas? Čia labai stipraus smūgio būta. Šeši. Septyni. Aštuoni. Domantas atsistojo. Domantas. Jūs žiūrovai, aš nežinau, ar matėte... Bet Domantas turi tęsti dabar kovą. Taip, taip, taip. Nelaukti. Smūgio į korpusą tikrai būta stipraus. Tai jie matėme dar daugiau ištvermės. Smūgiai pilvą atėmė labai daug. Op, Redas. Op, Redas. Užbaigė kovą šią. Korpusas, gynyba iš Domanto. Puikiai. Manau, jau po šito nebetsistos. Septyni. Let's go! Va tai va! Super! Ačiū žaitą! 23 sekundės! Džiaugiu šeikiai, kurį jis išpėlėmų. Dabar tai verkiu žmogus. Redas negali patikėti. O, Redas tik prasmūgiai. Aštuonios sekundės! Šešios! Jeigu kažkas nepatinka, gali vapšiai išrėti. Dvi, viena, laika. Kad pasiūrėtų, kad čia kažkas užkūrėjo. Atlaikė Domantas. Ką tu, Dominikai? Nieko, charakteris stiprus paš Domantą. Labai stiprus. Kaip be būtų, ketvirtukas yra ketvirtukas, bet šitą kovą pamatyti plikais kumšiais. Ir jeigu, kaip jie šnekėjo prieš šią kovą, ne bokso, jie norėjo pilna kickbokso stovėsinos techniką. Wow. Čia būtų stiprus. Aš noriu ją pamatyti. Ketvirtukas yra ketvirtukų, reikia šnekėti, aš noriu šitos kovos pamatyti plikais kumšiais, pilna kickbokso technika. Mes galim būti, kad ir išvystime Liepos 30 Švyturio arenoje, Klaipėdoje. Pagarba tikrai Domantui ir tai yra fantastika. Bet man rodos, Domantas viskas jau pakeitė. Ačiū, mes pasiekime 50 subscriberių. Jeigu nenoriu sakyti. Davai, dabar siekim dar daugiau. Dominikai, smūgio pats matai, būta labai stiprausiu sportu. Žiūri 191 žmogus. Jo, labai gerai su jo įvimybūla. Žiūri, dėkui. Tai davai, sulinam. O tie, kas nėra pajūtę smūgio į pilvą, manau, net nesupranta, ką reiškia gauti pilvą. Aš vadinau, susitėjau viskas, jis atrenta. Aš gal liaudiškai pasakysiu, į saulės rezginį tiesiai keliavo smūgis. Nemačiau pakartojimo, nes kepinis irgi skauda. Pasiduok, seniai, tu vėliau visą kremą.
Ko čia atsitiko? O čia gavome lyg ir komentarą, kad turime išnirusi petį. Domantui išnyrės petys. Moja pagalba Domantui. Kalbėjome apie... Girdžiu Valerijų žodžius, kad nebaig. Jeigu tai yra trauma, trauma yra... Važiuoja vis tiek. Gal neišnyrės, nes jeigu būtų labai išnyrės, jis negalėtų judinti pečiai, žinai? Pakelt. Jo. Gal tiesiog pakipimas, smūgis kažkokios stipraus. Realiai, Valera, jeigu ten yra atviras lūžis, būtų jis vis tiek turbūt. Senė, kovok, vary. Ką, tu tipo pasiduosi? Ką, tu lėvas? Bet tai yra kario charakteris iš kitos pusės. Aš, blėt, naksu, mokslo žmogus, blėt, akademikas, blėt, tikrai, blėt, rašau, blėt, straipsnius, blėt, mokslinius darbus, to. Esu, blėt, kažkokia, blėt, studijų žartva, na. Tikrai, blėt, na, tikrai, blėt, to. Tikrai, blėt, na. Pats Reda matosi dabar labai geras atsipalaidavimas, jau pajuto flow, kūnas apšylęs, pajuto savo varžovą, jis dabar jau dominuos. Gerai, kad Domantas sustojo. Domantas šaunuolis. Tikrai, ši kova mane nustebino ir kaip ir pats Dominykas Dirksys minėjo, davai, subinam ir palieku streamą, matyti subinam, jos subinam. Dvi kovos ir Liepos 30 plikai skumšiai Švyturio arenoje. Tai, mėly žiūrovai, kas stebite dabar Open Ring čionai mūsų serijas, tai prisiminkite Liepos 30, Švyturio arena, Klaipėda, pliki kumšiai. Teikite į ringo vidurį. Po tikrai įnirtingos kovos nugalėjo Redas! Ta branka pakelė. Norėtume dabar būdų dalyvus pakalbinti. Tai pirmas Redas. Jo, pirdėl, leki bidė. Sės, žinai. Ką bro? Grįžtume prie komentatorių staliuko. Ir čia, ką pas mane sveikinam. Domantai. Dai visi tie 200. Kaip iš pradžių tavo kovos mačiau, iš pradžių biškai jautaisi. Toks kūnas rodė sukitėjęs, jo, bet ant galo matau, pajungiai flow, atsiplaidavo kūnas, pajutai varžovą. Ir labai gražiai pasirodė paskutinius raundus. Jo, pirdėl, jo, pirdėl, leki bidė. Ką kaip kovotojas žodėjo keisti? Tobulėti taip, kiekvieną kartą ateiti, tobulėti. Iš tikrųjų labai įdomiai su šitas mačio pasižiūrėjau su šito varžovu. Jeigu būtų pasiūlyta plikuose kumščiuose kova, pilna stovėsinos kova, kuris galėtų spirti ir kojos, ir rankos, kaip bokso kova. Ar būtum suinteresuotas jo kovoti Liepos 30? Aš vienas čia nesprendžiu, vis tiek turiu komandą. Su treneriu pasitarčiau ir jisai nuspręstume. Ką, Redai, malonu tai matyti džiunglėse, smagu, kad prisijungiai. Ir labai graži kova, jeigu norėsi kartu su mumis judėti, galim kurti bendrą didelį ateitį ir mes padėsim tau, tu padėsi mum. Važiuojam. Domantai, šalia manęs Domantas ir Redas, kaip tu jautiesi Domantai po kovos? Puikiai, savim patenkinti. Domantai, į tą pačią temą dabar. Jo, Domantai, paklausiu tavęs irgi to pačio klausimo. Jeigu būtų prijungtos kojos, ar norėtum pamandyti rematšą šioje kovoje? Žinoma, norėčiau. Mėnesiukas laiko pasirašyti. Kaip rašėsi šiai kovai? Ir buvo kažkoks pasirašymas, ar tiesiog atvažiavai? Koks buvo pasirašymas, ar rašėsi? Pasirašymas buvo taip, sunkiai dirbu, trinkelės kloju. O jo, po darbų treniruodavaus, bet treniruodavau su kojom, boksas niekada man nebuvo artimas, tai norėjau, kad šiandien sužaistų charakteris, tai va, pasiruošiau savo, pakovojau, esu patenkintis. Domantai, būsiu atviras, mes to iš tavęs nesitikėjome ir tikrai pademonstravai ir charakterį. Charakterį nekartą atsikėlęs nuo tatamio ir parodė savo kovingumą.
Aš sveikinu tave ir labai tikiuosi... Ką Domantai jutai tuo metu savo galvoje, kai tau pataikė į pilvą ir jau teisėjas skaičiavo 7, 8, kas dėjosi tada tavo galvoj? Kai dar ant kampo šaukė Valerijus su Tarzanu, stokis. Kas tuo metu dėjosi tavo galvoj? Galvoti kažką yra labai sunku, realiai neįmanoma. Nieko negalvojau, tik va, girdėjau garsus ir stengiausi atsistoti. Bandžiau tenkti laiką, kiek įmanoma, daugiau pailsėti. Bet va, matosi Redas, sportuoja tikrai boksą, tikrai atsidavęs tam. Nu, esu visko patenkintas ir varžovų. Savim. Ir tikiuosi parodydami jums gerą kovą. Taip. Ačiū tau, Domantai, ačiū tau, Redas, dar kartelį. Jo. Laimingai jums. Laimingai. Šita kova man patiko. Tikrai, dabar labai čia. Ir ką, dabar mano broliai, Dai, David. Dar liko dvi kovas ir užsibė mane. Ir laukia mūsų broliai. Labai įdomi dvi kova. Dabar kol bus visi... Apie šią dvi kovą abu kovotai daug kalbėti nenorėjo, nes čia yra ketvirtukas ir čia tarbai kalba už žodžius, o šiek tiek informacijos. Pirmasis, Ernest Vitkevič. 1,91 m, 86 kilogramai. Ir tai yra viskas, ką reikia žinoti apie Ernestą. O kas tu esi? Iš kur tu žinai mano? Priešingame ringo kampe jau mūsų lietuvių, ir ne tik lietuvių, bet ir latvių žinomas Deividas. 1,75 m, 80 kilogramų. Deividas turėjo kovoti prieš Vaidotą, bet kiekvienam ketvirtuku buvom paėmę po atsarginį kovotoją, kad jeigu kažkuris netvažiuotų, kažkur jis galėtų pakeisti. Vaidotas netvažiavo, tai dabar Deivido varžovas buvo tas, kuris atsarginis. O 70 kg buvom paėmę atsarginį ir netvažiavo tas, kur turėjo atvažiuoti, ir net atsarginis netvažiavo. Tai jo, tai dėl to ir nebuvo žinoti. Ir labai teisingai pastebėjai, tai yra jau 80 kg svorio kategorija, open ring ir čia pas mus Kaune sporto salėje tai vyksta. Ir čia sportininkai jau maunasi krišnės ir prasidės jų kova. Tai jie taip negauna. Žiūrėkit, kaip žiūrint, kaip žiūrint. Taip. Pasūdina mane, tada galvo viso, kaip pasidėsime. Mike Tyson. Viskas prasidėjo kova. Dai, visi greitai suspėminam. Dabar mano spėjimas. Jo varžovas pradės pradžiai labai stipriai Deividą pulti. Pradės bet kokius smūgius mesti ir labai didelius sprogimus darės. Jau metą saugus. Paspauski kampą ir ką darys? Galės prispaus tave. Labai techniškai gynyba iš Deivido ir smūgius šiandien kairiai, ja? Jo, Deividas stebi, žiūri, laukia momento ir už kiekvieną jo klaidą jis turės sumokėti. Nice! Techniški smūgiai tiek iš vieno sportinio. Opa! Pamato klaidą, už tą klaidą lieka smūgį. Oi! Ramiai! Dirb savo darbą! Atsakyti! Labai stiprus smūgiai pas Deividą. Deividas smūgiuoja tikrai stipriai ir taikliai. Galų galia smūgiai tikrai labai techniškai, Ernestui reikia labai daug pasiduoti. Bet ir Ernestas tiek techniškai dirba. Oi, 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 viskas. Oi. Viskas. Stop. Sakė kovoti jo varžovas. Ir čia jau prasideda jau noras ir pačio sportininko nutraukti kovą. Deividas jau reikėjo nusėmė pirminis. Jeigu jaučia, kad nebegali tęsti, kam su jau suprantu? Pas man nerva dirbtė. Aš jaučiu, kad viskas gerai pasiruošęs. Viskas gerai, gal tiesiog išgas. Tu daugiau laikyk distanciją. Ne, viskas gerai. Jeigu viskas, viskas. Jeigu jaučiu, kad viskas, tai viskas. Tai ką, žiūrėk savo, jeigu ar tai būtų. Supras, su man yra patirtis ir jis daug stipresnis už mane. Tu gali. Aš jau
Aš gi jaučiu, kad galiu. Senas turi turėti širdį, žinom, tai jis išviesi. Jis turi pasirodė gerai. Su tokiu mindsetu, su tokiu mindsetu nebūsi čempionas. Visą laiką atrasti turėsnių, kad tu turi kovoti į galą. O čia kad, jo, aš skatinu, nes būtų daugas skatinu. Tai kaip kova buvo. Taip. Deividas Zmaikį geresnė. Nu, pažiūrim, kur tai nuves. Tiek duoda sportininkų psichologija. Deividui psichologija yra viskas. Nu, ne viskas, 80%. Šiuo atveju gal net ir 90, bet Deividas, čia matosi šiek tiek ir patausos savo sportininką, norėdamas galbūt šiek tiek ir suteikti kažkokių pamokų šioje kovoje, bet tai, kad jisai pasirašė kovoti ir tęsti kovą, Ernestui tikrai turėtume... Tikrai turėtume jam pasakyti gerus žodžius, tai, kad jisai sugeba tęsti kovą ir perlipęs tą psichologinį barjerą. Deividas tikrai puikiai prieš Deividą kovoti tikrai yra ta. Ir kol kas Ernestas tikrai labai puikiai tą daro. Fantastiška kova. Deividas priešais. Ernestas Kievičius, prašau. Welcome to Klaipėda, kepenų inspekcija. Malonės, seniai! Yra kepinis! Bon. Yra kepinis, sakė. Bet iki galo su kumuolis. Bet kumuolis, Ernestas, kumuolis. Ernestas, kad čia išėjus, gerai? Ernestas, krepuok. Viskas. Wow, Dominikai, kokia kova. Nu taip, aš sutinku su tavo žodžiais. Gera kova. Ernestas buvo palūžęs vienu momentu, grįžo, bet pasimatė kaip kas. Deividas pataikė gražų. Bet žiūrėk, pažiūrėk tai pakartojimą. Ar šis buvo pataikytas tikrai smūgis? Ma, kraujas buvo. Oi, kepenų inspekcija. Labai stipriai kairėje kepinis. Welcome to Klaipėda. Taigi kovotojai kviečiami į ringo vidurį. Buvo bandytas kambekas, bet rankšlastis į ringą reiškia viską. Ir skelbėme šios kovos nugalėtoje Deividas Dunarskas! Kviečiame kovotoją Deividą prie komentatorių stalo. Iš tikrųjų, abu kovotojai pasisakys, ko gero. Subscribe mano kanalą, kas galit. Sveikas, tai kaip vertini šią kovą? Kokie tavo komentarai iš šios kovos? Pagal viską, jis yra stiprus varžovas. Taip. Ir turi daugiau patirties. Bet duokit man 2-3 mėnesius, aš atvyksiu ir gausiu revenšą. Ačiū tau, Deividai. Gavau gerą patirtį. Nu, what the fuck, jis nesveikas. Nebenorėjot kovot, nes parodė gerą charakterį. Kova vos nelygiai tęsėsi, kol nebuvo pirmo knockdown'o. Kas dėjosi tavo galvoj, kai sugalvoji, kad jau nebenori tęsti kovos? Kodėl taip? Nes jis man pataikė 2 kart į ausį ir pradėjo spinkt. Ir galvojau, pagalvojau, kad gal bėgti, kad negauti traumas. Mhm. Vien dėl to, kad nesu kovojus daug metų. Mhm. Bet visi palaikė mane. Bet parodė charakterį. Ir aš manau, išeisi iš šiandienos psichologiškai stipresnis ir geresnis. Sutinki su tom? Faktas. Užauga, kaip sakoma. Sveikinu tave ir ačiū, kad pasirodėjai pas mumis. Tikiuosi, ačiū, dar pamatyti. Ačiū, Ernestai, tau ir tavo charakteris tikrai yra įspūdingas. Ačiū tau dar kartelį ir mes keliaujame... Į dieną, palaukiam Deividas dar. Dar 2 kovos liko. Labas, Deividai. Palaukiam, tai būtų sesija pasijungę. O. Ką, Deividai, kaip vertinti šią kovą? Neblogai, priešinkas geras. Okay. Ar daug nepavargau, tik nesupratau ten, kas ten buvo, norėjo kovoti, nebenorėjo, vėl norėjo. Ateinantį kovą bus tavo varžovų kova, sekančios kovos laimėtoje susitiks su tavim Liepos 30 plikais kumščiais. Ar galime mes su Deividu šią kovą pakomentuoti ir panalizuoti sekantį varžovą? Taip, prašom. Okay. Užsidėkau, Deividai, ausinės. Gerai. Pažiūrim, kas tau sekantis. Analizuojam juos. Viskim, biškim. Na ir grįžtame į dar vieną kovą ir noriu jums pristatyti. 100% pasirengęs tobulėti kovų menuose, atiduoti save visų pilnų pajėgumų. Parodys savo geriausią formą ir savo nuoširdumą tiems, kurie jį palaiko. Ūgis 1,87 m, svoris 77. Tadas Žukauskas! Na, mačiau.
pasilikit laivę. Na, o priešingame kampe, kaunietis rajone, žinomas kaip kaulų laužytojas, šiandien sulaužys savo varžovą. Taip teigia jis. Tomas! Tipo, šitas Tomas, tik jisai pitbulas. Ai, ne, ne tas. Na ką, grįžtum į komentavimą. Ateinantis tavo du varžovai, Deividai. Tadas ir Tomas. Galbūt matė, kaip jie pasirašinėjo, apšilimė ir galbūt numanai, kuris gali dominuoti šioje kovoje? Mačiau. Visi klausia, kuris ne, jo nėra. Atrodo tikrai pajėgus priešininkas. Kito priešinko nemačiau, tai net negaliu pasakyti, kuris dabar laimės, tai kova intriguojanti. Abiejų varžovų video kovų nelabai kur mačiau galima rasti, tai realiai tavo pasirašymas bus iš šitos kovos. Tu galėsi jų analizę daryti, tik tais matant čia kovą. Taip, turiu tikrai gerą progą pasiruošti. Laikai trinėkit. Nu ką, įdomu pamatyti. Tomas. Let's go. Yeah. Ok, įdomus Tomo įdėsiai. Tomas minėjo, kad yra savo mokslis. Išjungi mikrofoną. Ok, galiu. Dai, dai pasubscribinam. Kažkas atsitiko. Išnyra petis. Medikas, medikas. Ne, ne, Tomasino. Tomasino, tegu medikė geriau ateina. Rajono medicina. Daug iš tą petelę, atėmsiu to. Medikai! Kodėl laukia medikas? Medikas buvo išjungtas. Jo, išnyra petys, matau jau. Viskas kova baigta. Tadas tavęs laukia. Blemba. Galbūt, galbūt buvo padarytas blogas apšilimas, ane? Ne, kad? Atsistačiau. Atsistatė. Atsistatė. Eik tu nafai, ko atsiprašau, mažas. Nu, tokių dalykų aš dar nematęs. What the fuck? Davai, Tomai! Tai turbūt Tomas. O, ir stipriai šnyra. Tai nėra buvę. Jungle King. Trenki petį. Davai, turiu apie buvę. Tadas treniruojasi su Aurimu Dumbrausku. Jo? Girdėjau, taip. Tai jisai iš Gargždų, taip? Jo. O Tomas savo mokslis. Bet aš mačiau jo nuotraukas, kad seniau kažkur sportavo, gal net kovojo kažkur seniau. Galimai. Ir pirmą raundą pabaiga. Stop, stop, stop! Savotiškas tos pirmas raundas. Savotiškas. Dar tokio nesu, nėra tekę matyti. Tai ir tai būna Lietuvoje. Gal net nėra buvo. Pabėga. Medikas turėtų nenuėti toli nuo ringo. Galiu statyti 5 eurų, kad jam petys išnirsit antrame raunde. Medikas jau pažiūrė, kad pats įsidėti nelabai supratų. Jis džiunglės, jis dar nėra taip.
kaip iš, tarkim, iš judėjimo, kuris, manai, labai lygiai atrodė, ne? Taip. Kuris, manai, pajėgesnis? Galbūt šiek tiek Tadas. Tikrai varžovai turi potencialą vienas kitą nugalėti, apylygus varžovai. Bet jeigu šnekat atvirai, manau, abudu valgytum plikais. Tai be abejo. Valgyčiau plikais, valgyčiau su pirštinėm, be pirštinių, nežinau, viską mėgstu. Mums skatina kalbėti laukis, kad esame koncentravę į kovą. Tad turėtume analizuojam, kas vyksta jo. Daugiau. Analizuojam veiksmą. Tomas dažnai nori pasilsėti, matau. Ja. Salėje labai karšta, manau, 40 laipsnių tikrai bus. O, geri smūgiai iš Tomo, geri smūgiai. Lygiai kova, lygiai kova. Tomui trūksta smūgio jėgos, bet smūgis pataiko jisai. Tadas dar nesugebėjo pataikyti gerų smūgių šį raundą. Šiek tiek atrodo, kad abiems trūksta jėgos, ne? Taip, iš tikrųjų reiktų fizinio pasirašymo. Ei, kurva, boper! Ei, kurva, bumbr, kurva! Ei, kurva, boper! Ei, kurva, boper! Boper! Ei, kurva, boper! Ei, kurva, pizu jebane! Ei, kurva, boper! Ei, kurva, boper! Boper! Ei, kurva, boper! Kurva, bumbr, kurva! Nes tarkim, gali būti kačiokas. Gali būti... Bet Tomai, nes tarkim, kačiokas ir kas jis pala. Gali būti kačiokas 120 kg, bet jeigu tu nemokėsi išmušti smūgio, tu nors turėsi didelę jėgą, tarkim, ne? Taip. Jeigu nemokėsi gerai išmušti smūgio, išsukti kūno, tau tas smūgis negali... Nebus naudos. Nebus tos efektyvų, jo, žinai? Nebus naudos, iš tikrųjų. Tave stipriau gerai techniškai išmušęs gali nukiršti 70 kg bičiukas. Taip. Kuris gerai moka boksuotis. Taip. Ir 10 sekundžių liko antrą raundo, kol kas ši kova man labai lygi. Bet jis dar neišniro, kova eina sklandžiai kol kas. Tavo 50 eurų eina į pralaimėjimą. Antrą raundo pabaiga. Kaip gerai, kad čia dar Tailandas ir niekas neišgirdo mano pasiūlymą. Raundas, veiksmo. Bet abudu kovotojai yra paėmę tokią techniką, kad laukia, kuris ateis. Laukia pasitikti. Tai veiksmas nėra, galimai nėra geras patarimas, jeigu jų technika, tarkim, žinai, dirbti antrų numerių. Taip, teisingai. Aš kaip prasideda veiksmas. Minutė, dirba! Vienai minutė! Minutė 10 sekundžių liko. Aš manau, šitą kovą galbūt net gali išėti tiek sarauną. O, geri smūgiai iš Tadą. Oi, Tadas pataikė. Šiaip
many tears I shed. It's her name I call, her name I read, my prayer, my creed. It's her name I hate, because I love you still and I can live this way. It's her name I keep, the only thing you can take away from me. Бабочки, пару секунд. Томас было Вильгия. О, Фибра смоги. Вильгия? Петрят и Бутман стал нас. Славин, ты включаем. Давай, Монтар, ты курил. Ой, смоги сам гонгой, что да. Легкого не велико. Бобро! Я пердол, я кипидле! Бобро! Я пердол, я пердол! Бобро! Я пердол, я кипидле! Я кипидле, ебаный! Эй, курва, бобер! Эй, курва, бобер! Бобер! Эй, курва, бобер! Эй, курва, пиздуй ебаный! Эй, курва, бобер! Эй, курва, бобер! Бобер! Эй, курва, бобер! Эй, курва, бобер! Курва! Эй, курва, бобер! Эй, курва, бобер! Бобер! Эй, курва, бобер! Эй, курва, пиздуй ебаный! Эй, курва, бобер! Эй, курва, бобер! Бобер! Эй, курва, бобер! Эй, курва, бобер! Курва! Давай, тато. Пять точки с кого я с удовольствием.